Gut. Matysiu ir savo Facebooką, tikiuosi. O, Asta sako, gimus 7 dieną. Kietai, kietai. Loreta labas, Egidio labas. Va, 7 kart didesnė asmenybė. Wow. Nu, iš tikrųjų čia wow. Nes man asmeniškai 7 kartus didesnė asmenybė. Čia savo Facebooko page'ai. Labas, draugai. 7 kartus didesnė asmenybė atspindi viską. Nu, negali būtgi 7 kartus didesnė asmenybė, kuri neuždirba 7 kartus daugiau, nėra laimingesnė 7 kartus daugiau, nėra ten nešanti naudos žmonėms, žmonijai 7 kartus, neįmanoma. Taip, aš asmenybė didelė, bet viskas kita pas mane x2. Todėl, taip, čia labai protingai Egidijus parašė, super. O, 7 kartus daugiau proto. Ok, mąstymas, Vytautas, jo, rašo, va, parašykite, nes tai yra svarbu, nes jūs fokusuojat, žiūrėkit, labai įdomus dalykas. Šiandien turėjau tokį, tokį, taip, Pūkai, Romai, Edvinai, labas, labas, čia mano Facebookas, prisijunkit, nes mes vedam, aš vedu vienam ir pas save nusprendžiu irgi Facebook page nuvesti, pravesti laivą. Daug galvoju apie šį laivą, galvoju, kaip jis keičia mano gyvenimą. Šitą temą. Jo, iš tikrųjų, tokia opi tema. Naujų baimių atsiradimas, naujų galimybių atsiradimas, arba baimių nu, paversti galimybės, tai ne visą laiką jūs matysiu, nors čia live, ne įrašas, ne visų matysiu klausimus ir nepykit dėl to. Noriu pats panardyti, pamastyti kartu su jumis. Tikiuosi, jūs man padėsite, galbūt kažką pasimokinsit, gal aš iš jūsų kažką išmoksiu, išduosit klausimą įdomų. Tai šiandien turėjau tokį sutikimą, papasakosiu jums. Aš vieną įmonę savo uždarau Lietuvoje, paviršiu ją kitokią įmonę. Tai yra, duodu žomenų, OB iš mokykla, manau, transformuosiu į OB danguje ir radau puikų vadovą. Manau, pritrauksiu kai kurios senus mano draugus, kolegas, darbuotojus, nu įvairiai, partnerius į šį projektą ir mes judėsime, keisime pasaulį toliau. Visgi aš turiu tokią idėją, tokią, nežinau, tokį, man nešantį džiaugsmą įdarbinti kuo daugiau žmonių, kad kuo daugiau žmonių užsidirbtų kartu su manimi. Ir šis projektas danguje, jisai toksai, galit nuėti į www.danguje.lt arba nuėti danguje, suras Facebook page'ą, palaikinti jį. Jo, nes viskas, jis pradės veikti. Viskas pradės veikti. Taip, ok. Bandysiu Facebook'o mano draugai, visi prenumeratoriai, Zita, Sandra, Audronė. Bandysiu irgi taip pat su jumis diskutuoti, an kiek išeina. Visiems, kas parašė, ką nori būti 7x, super. O dabar važiuojam prie temos. Manau, kas norėjo prisijungę. Žinau, kad yra klausimų, bet jūs vėliau. Sudėtinga tema. Aš apie ją kalbu daug metų. Ne aš vienas pasaulyje be abejo. Bet aš norėčiau taip jūs įtikinti, taip padėti jums aplenkti laikmetį, kad jūs kada tai bus jau, taip, žinot, 100%, jūs būtumėt pasiruošę. Nes dauguma iš jūsų, nu, iškyla klausimas toksai, o kodėl Evgenijus gyvena taip, kaip gyvena, kodėl jis kažką žino ir taip gyvena, ir kodėl jam pavyksta pasiekti, nu, nesakykime, kažkokias svajonės, bet aš gynėsi svaidau, kad aš po 3 metų būsiu milijardieris, ne? Nu, aš kažką sakau ir tai kažkaip įvyksta, kažkaip stebuklingai, nesekasi kažkas, bet nu negali sektis 8 metus iš eilės. Ir dabar gaunasi toks labai įdomus dalykas, kad dabar man reikia vėl kontroversiškai jums papasakoti tokį svarbų dalyką, kurį aš norėčiau, kad jums suvoktumėt labai giliai. Jis dabar jums neatrodys labai prasmingas, jis dabar jums neatrodys labai naudingas, jis atrodys kažkoks toks, iš tikrųjų dabar laikmečiu šitam, jis toks gal šiek tiek dalinai beprasmis. Bet aš tiesiog jums garantuoju, kad po 5 metų, jeigu pažiūrėsite šitą video po 5 metų, aš bandysiu įkelti YouTube'ą, jo, jis yra neįrašytas, nesukarpytas, neredaguotas, nesužaistas, nedubliuotas, nemontuotas ir taip toliau.
Jis yra tikras. Mes kuo toliau, kaip nekeista, tuo mes daugiau einam nuo proto į širdį. Kaip nekeista. Aš girdžiu tokių daug įrodymų, tikiuosi, jūs mane gerai girdite, jeigu ką rašykit. Artūras rašo, jo gerą nišą, patikėk. Aš 5 investuotojim, kurie valdo milijardinius fondus, apsigynėjau šitą idėją. Tai, ok. Prisijunkit. Visi, kas norit prisijungti, bet norit arti ir dirbti ir keisti pasaulį, parašykit. Priims. Bet prieš tai pratestuosiu. Tai nuo proto mes einam į širdį. Man kartais tai atrodė keistai. Tik tokas, Instagramas, ne, ten YouTube'as, emocijos, grožis, kažkas, kažkur, atrodo primityviai, kažkas fotografuoja krūtinę, kažkas užpakalį, ne, kažkas mašinas, kažkas aukso laikrodį ir taip toliau, ir atrodo kažką tokia ta. Bet visame tame buvo kažkokia emocija. O kas yra emocija, kas yra jausmas, tai yra širdis. Nu, taip, supaprastam. Protas tai yra toks išmintis, jokių emocijų, pelnas, nauda, jo, viskas ok. Bet gali nebūti visiškai širdies. Galbūt namas patogus, ekologiškas, ekonomiškas, bet negražus. Nesi nori jame būti, nesi nori jame gyventi. Tai yra nėra širdies. Ir mes, kuo toliau, tuo daugiau einam, kad verslas tai yra meilė. Aš gai kontroversiškai kalbu. Patikė, kad dabar, jeigu ateičiau į TV3, ar yra tokia, turbūt, nu, turbūt, nežinau, LRT, žinau, yra ir, nu, kažkokios TV, tos laidų, programos, turbūt. Aš tik dėlėko nežiūriu, tai nežinau net kaip vadinasi, bet iš esmės. Ir aš taip kalbėčiau, nu, tai mane išjoktų. Bet aš 8 metus kalbu YouTube'e, ir dabar, ką aš sakiau prieš 8 metus, visi dabar tai daro, transliuoja, perpasakoja, ir tai yra norma. Ir aš jums garantuoju, kad taip bus. Ir ne visokiam utopijom, kad reikia mylėti savo klientą, reikia dirbti, ką myli, taip toliau. Tai jau praeitas amžius. Čia yra ne tame esmė, čia nėra pasirinkimo. Supraskite, nu pasistengite dabar atsipalaiduoti, pasidėti arbatos, atsigerti, jos atsisėsti ir supras, ką aš noriu danešti. Nėra pasirinkimo. Verslas turi būti meilė. Tai yra tik tai, ką tu darai, nes myli. Ir tai, kas tik tai neša naudą žmonėm. Kodėl? Todėl, kad kitaip būti negali. To greit nebus. Ir iš čia iškyla daug baimė. Pas musgi tiema kokia. Baimės. Kas yra baimė? Bijo žmogus dėl keletos priežasčių labai prastų. Pirmas dalykas, jis bijo. Reikia suprasti labai giliai. Bijo to, ko nežino. Tai yra tokia prigimtinė baimė, nu tai tu nežinai ir bijai, ok, savisaugos instinktas ir taip toliau. Ir kitas toliau, bijai pasikeis, nes tu kaip pasikeisi, tai tu tas senas, mirsi, o koks gimsi, nežinai. Ir turiu nelabai kas mėgsta keičiančių asmenybę, transformuojančių knygų, mokymų, stovyklų, nes, nu, ašgi mirsiu senas, kuris į save pažįstų, savo problemom, savo visokiais negandais, arba, nu, privalumais, įvairiai, į tą kitą, kuris neaišku koks. Kaip ir tas darbas, kurį tu žinai, viskas nusibodo, depresija, nekenti visus, uždirbi mažai ir taip toliau, bet tu žinai, kad taip yra ir tai bus ir kažkas nežinoma. Šalys, miestas, santykių žmogus ir taip toliau. Dabar toliau. Kita grėsmė. Dirbtinis intelektas. Sistemos. Nu, įsivaizduokite, jeigu žmogus, nu, aš tokius rimtus dalykus šnekiu, nes jis nesivaizduoja, čia ne šiaip toks. Čia esminis dalykas. Sistema, kuri galingesnė už žmogų. Kam tada reikalingas tai šiai sistemai žmogus? Jeigu sistema, automatizavimas, procesų, IT, stipresnis negu žmogų, galingesnis, efektyvesnis, ką žmogui daryti. Ir žmogus tas supranta, nujaučia, dauguma žmonių tai nujaučia ir jaučia kažkokią baimę, tai ateičiai. Bet čia nėra problema,
kad dirbtinis intelektas kažką apgaus, ar ten nužudys, ar ten taip toliau, ar kažkokios sistemos ten bejausmės, tap vertingesnis negu žmogus. Čia viskas pasiteisinimą. Jūs turite būti galingesni, protingesni, efektyvesni, arba bent išmanyti ir kurti jas. Čia yra labai svarbus dalykai. Taip, galbūt kažkas pasakys, nu, tu čia globalėjimas, tai, tu aukštai skraidai, ne. Čia yra čia ir dabar. Čia ir dabar. Ir tarp kitko, tai gazdina mane patį. Aš dabar kuriu naujo projektą vėl. Kuris, nu, turbūt geriausia, kai visada, ką aš kuriu gyvenimą, nešantis laimę man, džiaugsmą, nešantis naudą kitiem, jame praktiškai nereikia žmonių. Ten, kur anksčiau be jų nebūtų įmanoma. Ne, ten bus kitoj pusėje žmonės, kurie dirbs, atliks paslaugą, užsidirbs pinigų, viskas ok, viskas, visi bus patenkinti. Bet tarpiniai toj, kai anksčiau būtų kažkoks ofisas, kažkokie procesai, kažkokie vadovai, filialo padaliniai, nebėra. Yra IT, yra platforma, yra dirbtinis intelektas, yra kažkokios sistemos. Ir daug žmonių labai iškrenta iš sistemos. Dėl ko? Dėl to, kad tai nenori tobulėti. Ir nesako, aš geresnis už sistemą. Ir tai yra problema. Problema, jeigu mes jos nesuvokiam. Ir jeigu jūs manote, kad ta darbovietė arba ta veikla, kur jūs esate, jinai bus reikalinga po 5 metų, jūs klystate. Viskas pasikeitė. Pasakysiu dar plačiau. Pažiūrėkite, koks dalykas. Visi, kas turit vaikus, sukluskite. Aš jums pasakysiu labai paprastą pavyzdį. Prieš 45 metų, kai, nu, mūsų tėvai, kada pas jos vyktų pokyčiai? Stresas. Ja, kažkas tokio proveržis. Kiek? Kas 10 metų? Kas 20 metų? Pasistatyti kitą namą, įsikrausti kitą būtą. Pažiūrėkit pas jūs kaip. Kas 2-3 metus? Dabar jaunimui pokytis vyksta kas 2-3 savaitės. Naujos technologijos, naujo klasė, naujo mokykla, naujo gyvenama vieta, nauji draugai ir taip toliau, taip toliau. Iš čia kyla labai daug stresų, depresijų ir psichologai be abejo turi ką veikti, dirbti su visam tom. Nes taip yra. Ir problema iš tikrųjų, kad tokiais greičiais žmogus nesugeba operuoti, nesugeba jos kontroliuoti. Ir viskas taip kintama, kad tik ką to nebuvo kažko. Ir 6 mėnesiai ten kažkas jau viskas dominuoja, dominuoja šalyje, po 3 metų pasaulyje. Tokie greičiai. Įsivaizduojat? O mes operuojame galvoti, nu, vat, mūsų tėvai, jie nenori ten kei, o dėdukai iš vysto pačiu atrobui gyveno ten 90 metų. O dabar 2-3 savaitės, mėnesis keičiasi, bet žiūrėkit, kas keičiasi. Ekonomika, politika, finansinė sistema, teisinė sistema. Visos sistemos tokiu greičiu keičiasi. Suprantat? Dabar, ką aš jo čia pasakoju? Jūgi žinot, jeigu jūs mane stebėt, jūs suprantat. Aš nesakau, ką daryti. Aš mokinu intelektų. Intelektas tai yra mąstymas. Kai išmoksit mąstyti, jūs ant šito mąstymo galite suverti idėjas, verslo idėjas, santykius, supratimą, nu, sprendimus ir taip toliau, taip toliau. Man pačiam tai yra, aš mąstau, bet dėka šito mąstymo, nu žinot, aš šiandien turiu sutikimą su tikrai tokiu galingu CEO vadovu ir sakau, aš dinozauras, jis irgi, nu, praktiškai mano metu, patyrė visą tas krizės, 2008, 2020 ir taip toliau. Ir sako, nu, tiesiog kosmosas, ne, įmonės didžiulės, multimilijoninės ir toliau ir patyrė krizės. Sako, aš irgi. Bet aš kažkada nusprendžiau, kad aš formuosiu savo mąstymą į ten, į tą ateitį. Ir aš pradėjau iškoti tokių žinių, kaip aš dabar kalbu jums. Tai įėjo į mane, įėjo mano pasąmonę ir ten, toj pasąmonėje, įsitvirtino. Ir iš pasąmonės, o mes visi veikiam, jo, mes sakome, kodėl aš darau tą patį, kodėl man patinka tie patys žmonės, kodėl išsiviliu tas pačias problemas arba ten, jo, tai yra iš pasąmoningai, netyčia, nejučia ir taip toliau, čia yra aš mokinu viskas, tai savygos ABC arba teikite aliansium
mūsų jo sistemą, ekosistemą, ar ten suprasite tai. Ir mes suformavome, ir aš suformavau savo prieš 8 metus, aš pradėjau formuoti savo pasąmonį, absoliučiai kitokius įgūdžius, ko tokio supratimą ir kitą informaciją. Ir šita nejučia informacija pradėjo mane vesti prie vis didesnių projektų. Prie vis didesnių projektų. O taip. Jokios stebuklų, tiesiog aš tą kontroliuoju. Taip, dauguma žmonių, kurie pasiekė kažkokių ten, nu, finansinių ar ten šlovės, kažkokių rezultatų, jie nežino, dėl ko sako, nu, pasisekė, nes o aš tą kontroliuoju, nes man dar pasisekė būti ir mokytojų guru, rašyti knygas, kurti mokymus ir taip toliau. Ir man tai patinka, nes aš mėgstu žinoti ir suprasti, dėl ko ir kas vyksta. Ir toliau jūs irgi taip pat dėka mąstymo, tą ką aš darau YouTube, Facebook, Live ir taip toliau, arba mokymuose, jūs galite save transformuoti ir jums nereikės tiek pastangų, nes mąstymas viduj, pasąmoningas, įtakoja jūsų sprendimus. Ir jums kovos sprendimas, kai nenori keltis ryte ir bėgioti kroso, nes sveriu, nors sveriu 150. Pas jūs pasąmoningas noras ir nu, adekvatus logiškas pradeda kovoti. Pas jūs vidinė kova. Simple. Taigi, gerai, pažiūriu, ar yra komentarų, ar yra klausimų. Labas, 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 mano Facebookas. Taks, ok. Ne, žinok, domantai, čia, nu, nereikia čia sukalbėti. Banas ar viskas. Taip, ok. Ta, pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ok. Taip, ok. Taip, laukiu jūsų klausimų. Ok. Taip, gerai, taip gali prisijungti. Ramūnas rašo, ką parašyti. Jeigu turi klausimą. Ramūnai, aš tą idėją 2 metus rašiau, kalbėjau su 5 investiciniais fondais, protestavau ją, padariau apklausą, padariau tą paslaugą, sukūriau apsą, sukūriau saitą, surinkau klientus ir taip toliau. Ramūnai, čia ne tik idėja. Gerai, draugai, Aineras, dar kas nors, atsiųskime. Taip. Ok, super, man patinka, kad aš turiu daug maniškių. Artūrai, nežinau, kas yra networked. Gali lietuviškai parašyti, kas tai yra. Nesuprantu, kaip nekeista. Ainarai. Huhu. Taks. Man reikia jūsų klausimų, nes aš savo pamąstymus galiu čia pasakoti labai ilgai. Ir nesustoti. Nes gyvenimas... Aš mėgstu nardyti. Žinot, dažniausiai žmonės nori žinoti, kaip ten daugiau balesnelės, ir raštukas sako, pasakyk, kaip daryti. Puiku, ne, čia yra viskas ok, tai nėra tie žmonės blogi. Bet jūs norit nardyti. Iš dalies jums nepasisekė, nes jūs tipo sudėtingi, ne, nu, jūs reikia daugiau, giliau, prasmingiau, suprasti. Iš kitos pusės pasisekė, nes, nu, o ką, nu, fainai, nu, o ko ne fainai, man tai žiūrėjau patinka. Tai vat stengitės priimti savę, kad jūs tokie ir kaifuoti. Klausimai, Ainarai. Ar yra klausimų, ar nėra? Taip, ok. Turiu klausimus. Tik jie labai taip kažkaip įdomiai. O kaip man pakomentuoti? Negaliu. O gali Ainarai kažkaip pakomentuoti? Taip, kad... Gerai. Kokios yra naujos baimės, kurios susiformavo ne tik šiais metais, bet yra technologijos eros padariniai? Būtent, vat ką aš pasakoju. Būtent aš pasakoju tai, kad žmonės bijo dirbtinio intelekto, bijo tai, kad jie taps nereikalingi, bijo tai, kad nesusitvarkys su to greičiu ir su tais pokyčiais, kuris vyksta dabar, bijo, kad nesugebės patenkinti kitų žmonių lūkesčių,
pasiekti kažkokių aukštumų, kuris įtakoja sociumas, tai yra aplinka, kad va, tu turi būti kažkoks madingas, populiarus, turtingas, ingas, ingas, ingas ir taip toliau. Štai ko bijau ir tas bus. Jeigu tu Instagram'e ten ciferalį nusifotografai, su tavim niekas nenudraugaus. Tai čia tokios primityvės, bet jos iš tikrųjų įtakoja. Kas anksčiau to nebuvo. Buvo kažkoks individualus gyvenimas, draugų ratas ir viskas. Dabar yra tas viešas gyvenimas ir žmonės dėl to labai pergyvena. Tai mano Facebook'as. Aha, labas, pirmą kartą girdžiu tave. Ką jūs siūlote? Nieko nesiūlau, siūlau pradėti mąstyti giliau. Giliau. Nes kiti įsižydė, sakau, nemastai. Įsižydė. Taip, ok. Va, Davidė sako, melskitės ir neliks baimė. Nu, pabandykit. Mont, nežinau, klausia, kas geriau, verslo sistemos kūrinčios pinigus rauto aktyvą, ar vis dėlto pasidaryk pas? Na, nu, aišku, kad geriau verslo sistemos kūrinčios pinigus rauto aktyvą, kurį reikia pasidaryti pačiam. Negu tu įsivelsi į kokį nors pažadą, kad tau kažkas garantuos 100% metinių, tau nieko nedaro. Ups. Todėl susikurkit patys tai, kas generuos pinigus rauto. Ok. Ramūnas, kodėl kartais susierdinama, kai kitas vadovauja, aiškina, ką daryti, nors tai tas, kuris aiškina, ką daryti, mažiau pasiekis, tai nesupranta, apie ką vadovauja, ne tos tai specialistas. Ramūnai, reikia tokius siūsti labai toli. Į sodą. Rinkti grybų. Nes grybauja. Artūras, taip, žiūri kitur. Taip, Artūras, koks man, a, nu tai net worth, tai nusipratau. Čia kaip tipo, ale, kurioj Forbes vietoj tu esi? Jokioj. Ok. Gydijus. Tai kaip aš suprantu, ar labiausiai bijoti turi ofisiniai žmonės, nes jos kaip ir nesudėtinga pakeisti dirbtų intelektų. Logiška. Mantas rašo. Nepakeičiamų nėra. Nu jo, bet čia toks. Nežinau. O galit pakeisti Bill Gates? Markas Zuckerberg. Steel Ballmer'ai. Ką ten, Grant Cardone, ką nors. Galit pakeisti Tony Robinsoną? Pakeisti. Taip, toliau klausimas. Kiek laiko gali trūkti išsivadavimas iš baimės? Tikrai ne visą gyvenimą, tikrai ne daugiau negu porą metų. Bet supraskite tokį dalyką. Baimių galingumas skiriasi, yra gilesnės baimės, yra mažesnės baimės. Toliau, jeigu jūs nieko nekeičiat gyvenime, jūs galite išsivaduoti nuo baimių ir gyventi tokį garantuotą gyvenimą, kuri, nu, kas 10-15 metų papurtis krizę ir bus vėl baisu. Bet jeigu jūs einat į naujus iššūkius, naujas zonos rizikos, naujas šalys ten ir taip toliau, nu, kanu, tada bus vėl naujų baimių, kurias reikės įveikti. Bet prisiminkite tokį dalyką, kad už baimės slypi kažkas gero. Čia yra faktas, galite analizuoti savo gyvenimą. Bet už to, ką jūs nebijojat, niekada nieko nėra gero. Yra tas pats. Nieko naujo. Taip. Domandai apie nekilnojamą turtą. Ašgi sakau, aš neturiu labai daug kompetencijos tame, ne? Aš daugiau kalbu apie verslo intelektą, kaip mąstyti, kaip investuoti, iš pačio principo, ne? Nekilnojamas turtas tai yra visų svajonių investicija. Ir aš irgi taip pat manau, kad jeigu kažkoks ten dievas duos ar kažkur ir bus kažkokių atliekamų pinigų, be abejo, nekilnojamą turtą aš investuočiau. Faktas, todėl domantai. Man reikia diskusijos su tavim pačiu, kad tu papasakotum, vat nori, davai paprašyk, kas organizuotų live. Tu ateisi ir užduosi klausimų, nes tu daug kartų klausi, ir čia dar yra kažkas irgi klausinė, ar gal čia pat, tas pats tu esi. Tiesiog ir tu uždavinėsi, vat ten toks turtas, ten būtas, čia žemė, pakeisi, investuosi. Turėsi argumentuoti man, kodėl tu manai, kad vat NT yra, nu, gerai. Ir aš pabandysiu suprasti ir tuo pačiu iš verslo intelekto pusės argumentuoti, paprieštarauti arba kažkokiais kitais būdais, mes kartu panardysim giliai. Jo, taip yra.
Tai pasakysiu iš patirties, ne tik mano, bet ir didelių, didelių žmonių, kuriuos pažįstu ir kurie šimtus milijonų investuoja nekilnojamą turtą, yra tai. Nekilnojamą turtas vienas stabiliausių ja, dalykų, į kurį reikia, galima investuoti pinigus. Nekilnojamas turtas sudaro 60 procentų viso pasaulio pinigų. 20 procentų yra kapitalas įmonių. Ir 20 procentų visas kitas. Visi kiti niuansai. Mašinas, briliantai ir taip toliau. Akivaizdu, kad nu, nekilnojamas turtas, okei, okay, sudaro didžiąją dalį pasaulio jo, pinigų. Toliau. Tas, kas ko daugiau garanto, tuo mažesnis uždarbis. Ir atitinkamai nekilnojamas turtas, ko jis ten. Namas geresnis, kokybiškesnis, taip toliau. Būtas namas, taip toliau, komercinis. Tuo mažesnis uždarbis. Akivaizdu. Šveicarijos bankas arba ten košos kitokie bankai, kur yra, tu gal turi dar damokėti pinigų, kad ten pinigai gulėtų. Bet yra didžiulė garantija. O jeigu kažkoks ten Gibraltaro, ten Gandūraso ar Baltojo Kaulo bankas, ten Pietų Afrikos, tai ten reikia tau siūlo 300 procentų, bet po 2 savaičių to banko gali nebūti. Ir tu turi suprasti, kaip investuotojas, nes tu kalbi kaip investuotojas, aš suprantu, kad ne kaip statytojas, ne kaip administratorius nekilnojamo turto, ne? Nes yra daug, daug tokių profesijų, kurios susijęs su nekilnojamo turtu, brokeriai ir taip toliau. Tu kalbėjai apie tai, kad nu, nauda, graža, garantija, saugumas. Tai nekilnojamas turtas be abejo gražoji mažiausia, nu, tarp uždarbis, o garantija ir saugumas didžiausias. Ir tu žiūri, kiek tau emociškai, psichologiškai, pagal patirtį, apsimokinius, gerą investuot. Jeigu aš turėčiau 100 milijonų, atitinkamą aš investuočiau nekilnojamą turtą, uždirbčiau ten 3-4 procentus garantuotai, ir man to 100 milijonų, 3-4 milijonus į metus, man ir mano šeimai užtektų. Bet aš neturiu 100 milijonų, ir kai turėsiu, ne faktas, kad investuosiu, bet įsivaizduokime tokį dalyką. Taip, okei. Okay. Mhm. Nu, matot, čia tokia va tema ir kaip reikia sakyti. Ok. Domantai, turėti į tėterį. Nes matai, va, mes, va, aš supratau vieną, tu uždavėjai klausimą kitą. Ok. Audronė. Ir domantai, aš sakinėjau visiems čia. Ja, parašimtų žmonių ir aš visiems. Audronė rašo. Čia net ne baimės erzina, o pašėlės tempas. Tai lėkti pasiūtlygis tempu ir tieks toliau. Taip. Teks. Ir čia nepasiūlygės, čia normalus dabar šio laikmečio normalus tempas. O taip lėkti. Kol ištiks kas nors katastrofiško. Nu, kodėl ištiks? Neištiks, normalu. Ištinka tos, kas nepasiruošė. O kokį turtą kalbėlis pasaulis kūrytasi? Koks turtas ir žemė, čia materialumas, jau ko gero ne ką pagelbės, ką manote? Nu, taip, ne ko gero, nu, turi dabar 100 hektarų ir ką? Gali būti nuostoliai, mokesčiai, už žemę, darbuotojų išlaikymas, taip. O kažkas turi apsą, ne, apsiuką ir uždirba milijardus. Pum, taip. Naujas laikmenis. Taip. Dovilė, dievo tikė. Nu, Dovilė, tikėtina, kad tą dievą, kurį tiki tu, aš netikiu. Taip, kaip tu jį supranti, suvoki. Taigi, okei. Okay. Okay, gerai, važiuom toliau. Dabar žiūri kitą, čia 2 laivai pas mane. Okay. Ketvirtas klausimas. Kai kurios baimės, tai apsauga nuo tam tikrų neteisingų poelgių. Kaip nepakenkti sau, kai tu valaisi nuo baimę? Nu, turbūt nekaip. Aš taip manau. Žinot, būna tokių klausimų, ne, kodėl žmonės, pavyzdžiui, ten negyvena kaip nori, aš sakau, gyvena kaip nori. Jie tik sako, kad norėtų kitaip. Čia labai Erlickas gerai pasakė, sako. Visi žmonės skundžiasi, kad blogai gyvena. Aš rekomenduoju gyventi gerai. O jeigu ir gyventi gerai neišeina, tai reiškia, gyvenimas ne jums. Ir tas humoras vis toks prasmingas, ne, nu, kitam žmogui. Jis, aišku, sako, taip sunku gyventi, bet jeigu pažiūrėti, kad jis nieko nedaro, kad būtų kitaip. Reiškia, jam yra gerai. Kažkas dirba darbovietėje ten 30 metų,
Ir sako, oi, kaip čia sudėtinga, kai nusibodo, kaip norėčiau kažko naujo. Bet jeigu jis neieško kito darbo, jo, tai reiškia, jam yra gerai. Taip pat santykiai, taip pat fizinis kūnas, taip pat pajamas, visur taip. Todėl netikėkite, kad žmonės šneka, aš žiūrėkite į jų poreikius. Ir viskas. Todėl kiti nenori įsivaliuoti nuo baimų. Ir aš irgi taip pat galbūt turiu kokių nors, nežinot, baimių ko nors ir aš nenoriu įsivaduoti, nežinot, baimės liekam, nu nebijau aš tų slėkų, bet tarkim, o tai ką man, na nemaišo, tai ir kitiem žmonėm nemaišo, baimė kur savo verslą, ai nemaišo, baimė ten, nežinau, pakeis darbą, baimė pakeis santykius, ne, iki tokius, surizikuoti, išėti šitų ir vat, nežinot, kas bus, nu jiem nemaišo, jis toliau bijo, atsipalaiduokit, bijokit toliau, nepergyvinkit, gyvenimas vis tiek kada nors pasibaigs. O kas negali kitaip, baimės jokios netrukdo, nes kitaip negali. Taip. Žinot, kaip būna, sako, nu, at jeigu aš nebijočiau, tai aš pavaryčiau. Nifiga. Taip, penktas klausimas. Ar manoma kovoti su baimėmis šiuo laikotarpiu, jų ateitis visiškai neaiški? Labai geras klausimas. Pabandysiu jį išplėsti, atsakyti. Taip. Ok. Nu, jūs žinote, kad aš nepretenduoju absoliučiai tiesą, kas pretenduoja, tai aišku, reikia bėgti toli, bet mano nuomonė, kad kova su baimėmis, jinai tokia bergžė. Jeigu nėra dėl ko, nu, sakoma, nu, tu nebijai ir kas iš to. Reiškia, už baimę turi slypėti kažkas tokio prasmingo, naudingo. Ir tada daug lengviau ją įveikti. Dabar, toliau. Kas yra, kas trukdo įveikti baimę? Kas? Nu, dabar užduot klausimą jums visiems. O kas jums trukdo įveikti baimę? Ir jūs nežinosite atsakymą. Bet baimės įveikimas tikrai turi kažkokią tai, ne? Kažką tai turi tokio. Pavyzdžiui, šio laikmečiu baimę įveikti galima greičiu. Greičiu. Greit daryti, greit spręsti, greit reaguoti, greit keistis, greit adaptuotis. Nereikia galvoti apie baimę, o reikia daryti poelgius. Ir baimę. Suprantat? Pabandykit tai pamastyti prieš miegą. Čia ne šiaipgi frazė citata, ne iš kažko. Čia gilus pamastymas. Tereza. Kai žmogus jaučia, galvoja, kad svetimą gyvenimą gyvena, o ne savo, tai aš suprantu, gerai, kad žmogus baimė turi kažką pakeisti. Nu ne, jis tiesiog bijo gyventi savo gyvenimą, nes nežino, koks jis yra. Ir čia reikia valios, disciplinos pabandyti gyventi savo gyvenimą. Viskas. Suprantu, pabandyti. Egidijus sako, tai baimė išėjo tiesiog pasiteisinimas. Nu kaip kada, draugam, giminėjim, aplinkinėjim, kurie sako, kodėl tu nebandai, o turigi talentą. Tugi pažiūrėk, pas tai viskas puikiai sekėsi, tu metėjai kažką, ne? Nu kažką, muziką, verslą, nežinau, bet ką. Ir mes sako, ai, nu žinai, aš biškai bijau rizikuoti. Jo, tada galiu pasiteisimas, tada galiu pasiteisimas. Kartais tai būna priežastys, kartais tai būna blokas, kartais tai būna lubos. Gydėjo, įvairiai būna. Kiekvienas situacija unikaliai, o čia tas yra sunkiausia, nes galiu pasakyti, išmok, nežinau, gauk diplomą, būsi laimingas. Nėra, visi unikalus. Šeštas klausimas. Patarimas žmogui, kuris labai prisiriša prie visų baimių ir tampa perdėtai atsargus. Būti tokiu, likti tokiu. O kai negali jau taip gyventi, tada klausimas neskambėtų taip. Klausimas skambėtų kitaip. Tam klausime būtų jau kažkokie tai tikslai, svajonės, norai, jose būtų energija. Skaitu, labai nori išeiti iš darbo pradėti savo veiklą. Bet labai bijau. Supratau? Yra tikslas. Ir tada galima ieškoti metodikos. Bet kai sako, aš labai bijau, ką nors daryti. Nu, bijok toliau, negi aš paimsiu rankos, vesiu ten, kur.
Taip, aš žiūriu Facebooką savo. Taip. O, Davidė sako, Dievas yra vienas su trim šauktukais. Aš matęs kitų dievų, Davidė. Ne vieną. Be šauktukų. Gali mane įtikinti. Logiška, aš turėčiau ateik į eterį ir mes su tom padiskutuosim. Ir aš to pasakysiu, kad yra ne vienas dievas. Taip. Daumantas sako, baimės saugiklis yra, taip, logiškai, taip, labai gerai. Be baimės žmonės labai pavojingi, nes jie gali prarasti gyvybę, savo arba kitų, prarasti turtą, padaryti klaidų. Be baimės bijokit. Labai gerai. Nu, Arlicko humoras, taip, super. Ok. Dovilė, melsimės, ramybė Dieve, gerai. Ok. Taip, ok. Ok. Taip, gerai. Sandra rašo, turiu durną baimę, bijau vairuoti, kur žinau kelią, tai nieko. Bet niekur nevažiuoju, nežinau, kur važiuoti. Supratau, suvokiu, kad čia nesąmonė, bet gyvenu saloj. Nuvažiuoti į kalnus jau ruošiuosi 3 metus, taip ir nenuvažiuoju. Teko kartą nusileisti nuo kalnų, tai taip fainai, kada įveikiau. Nežinau, žinau, žinai, Sandra, žinai, kaip aš nemotyvuoju daryti tai, ką jūs bijot, ko nemokat, ko nesuprantat, tai yra kvaila. Jūs galite susižaloti. Daugiau yra taip, geriausia keistis ir geriausia veikti. Tada, kada jums be tos baimės geriau negu su ja. Nu, aš taip rinkuosi. Nu, aš manau, kad aš, nu žiūrėkite, nu aš gal irgi bijau ten parduoti inkstą ir investuoti pinigus į verslą. Jo, o kažkas gal tai daro. Nu, aš taip jau labai taip, jau kontroversiškai, nežinau, nes labai aš toks ir rizikingas ir taip, bet nu tiesiog, nu ir ką. Nu, tiesiog Sandra, nevažiuok ant to kalnų ir nelaksi su tą mašiną. Gal ir gerai. Pavyzdžiui, aš ten nenoriu su motociklu važiuoti, važinėti iš vis neturiu teisių. Nu, nenoriu, kažkas gis, gal baimė. Nu, tiesiog nenoriu, su parašiutu šokti, dar kažką. O kam? Nu, tiesiog, kokiame prasmė? Tu bijai? Nu, ne, bet nešoksiu. Nu, iš milijono susilažinti šokčiau, nu, galbūt verta kažką galėčiau padaryti gero, ne, bet, dabar ką? Nu, kam Ksandra arba visi kiti, kas vat, bijo kažkur ten važiuoti, vairuoti, nu, kas iš to pasikeis, kad jūs dabar 3 metus naudosite metodikas, kaip įveikti baimę ir pravažiuosit per kalnus. Kas iš to pasaulio nuo to? Jum. Aš manau taip. Aš manau taip. Ezoteriškai, jeigu pakalbėti, va ten, Dovilė ar kažkas apie Dievą. Dievas gal sukuria mūsų baimės, kad mes neįtume ten, kur mums nereikia. Galima ir taip pagalvoti. Taip, ok, toliau. Ok. Jo, galima ir, jo, galima naudos išpešti iš baimės. Pabijosiu, tada praeis ir ačiū Dievui. Ja. Per kur Linas klausė, per StreamYard, per Alliansium. Alliansium ekosistemą. Bijom to, ko nežinom, nežymylius. Tai savysiu, bijom to, ko nežinom, bijom nežinomybės dėl to, kad savisaugos instinktas mus saugoja, kad mes pratestume savo giminę. Čia Aldonai atsakiau. Tai o, Davide, nesusilaikė. Tai papasakok, kokių kitų dievų turi. Tai pasiprašyk čia transliaciją, atsisėsi čia šalia manęs, nu ne pas mane gyvai, bet ten. Ir vat aš papasakosiu, kokį dievų. Aš tave užduosiu, pavyzdžiui, tą 30 klausimų apie tavo dievą. Jeigu sugebėsi atsakyti, gali pasikviesti kunigą savo, guru, tegul ateina. Bet kas. Gali popiežių pasikviesti. Pakalbėčiau ir su Kristumi, jeigu prisikeltų. Turiu jam klausimų. Taigi. O Lėsė rašo, kaip jei žmogus pats savęs bijo ir vos ne savęs atsisako. Čia ne baimė. Savęs mes nebijome, nes mes viską suprantame. Čia biški kitokio dalyko. Čia ne baimė savęs, kad padarysiu nesąmonę, kaip ten sako, pakelsiu prieš save ranką, ne, kažkaip sako ten. Ir čia ne baimė. Čia reikia nulysti, čia užtenka psichiatrijos, psichologijos. Tiesiog norisi įrodyti kažkam, kerštauti tėvam ir taip toliau, kai bus blogai, kai manęs neteks. Čia yra visiškai nesuvokimas savęs kaip individumo šiame pasaulyje ir savęs nešančią naudą kitiems.
Manimas apie savęs, kad esi menkysta, nieko vertas, dėl to galima kenkti savo, kad bent taip išgauti savo naudos, kad tave gal įvertins. Nu, čia šiek tiek, čia psichologija, čia ne taip giliai, aš biškai giliau nardau. Taip. Ok. Dovilė sako, visi mes pakalbėsim, su Kristum stiksė. Aš galiu dabar pakalbėti prie jūsų. Dovilė, manau, kad nelabai. Jo, jungis transliacija. Dovilė, mes nemanom, kad tu pakvaišus, viskas ok. Man yra įdomu, man įdomu. Man su giliais gūrų, dvasininkais, kunigais įdomu pašnekėti. Labai įdomu. Kol kas niekas neįtikino, tai kad yra taip, kaip jie sako. Be dogmų. Ok. Draugai, mano Facebooką, ką žiūrite, aš visus vertinu, gerbiu ir jūs myliu, nes jūs geriausia mano auditorija. Buvo beveik 100 žmonių, išsilaikėt, uždavėt adekvačius klausimus, visi mandagus, gerbėt vienas kitą, palaikot. Apie Dievą, apie verslą, apie ką, viskas ok, mes visi skirtingi unikalūs, kiekvienam savo. Aš pas myliu bažnyčią, aš pas myliu verslą, aš daugiausiai, aišku, myliu žmogų ir jo pokytį į laimingesnį, geresnį gyvenimą. Kelias įvairus. Todėl ačiū Jums, aš baigiu čia transliaciją, perinu į kitą. O su Jumis viskas, tikrai daugiau nekalbėsiu, nesakysiu klausimus, viską gavote. Patinka, ateikite į mano kursus, į mano mokymus, analizuokit, kas aš per asmenybę, ateikite į mano YouTube'ą, gaukite žinių, kurias aš naudoju, keičia mano gyvenimą, keičia 1000 žmonių gyvenimą, gal tai padės ir Jums. Bus mažai, ateikite į mano mokymus. Tęstiniai mokymai, kurie vyksta internetu, galite rasti mano tam pačiam www.jocernys.lt. O, galiu parašyti. Pažiūrėkit, pažiūrėkit. Susipažinsit su mano istorija. Oi, vos ne LRT parašiau. Blemba. Blogi istorija. Va, dabar gerai. Good. Ačiū visiems, gero vakaro. Nepamirškit, kad vasara įpusėjo. Pabūkit kieme, lauke su savo šeima, su draugais, su vaikais. O jau rugsėjai startuosim. Bus įdomu. Ačiū Jums. Gero vakaro. Iki.